Iš esmės, nykstanti Lietuva. Kaip gyvensim, kaip liks 2 milijonai žmonių. Ta tema šiaip gan aktuali yra visam pasauliu jau ilgą laiką. Ne tiek aktuali, kiek gal turėtų būti, ar kiti norėtų, kad būtų, nes tas gimstamumas, kaip žinom, tik šalis tampa industrializuota, nu ir išsivyšius labiau, žmogus tiki daugiau laisvių, ar ten daugiau įvairių dalykų, ką jis gali veikti su gyvenimu, gimstamumas krenta. Tada ant viršaus dar būna tas vaikų priežiūra ir panašiai dalykas, kur nėra politiškai labai niekad dividendų labai duodantis greitojų laikotarpių. Tai į tai mažai turbūt ir investicijų būna dažniausiai, tai dar sunkiau būna vaikų turėti tam besivystančiam, žinai, pasaulyje, kur tu tiek turi galimybių ir viskas, aišku, ir kainos kyla ir viskas, ar tu tikrai nori vaiką auginti, tai brangu būna ir atsiranda visokia ir paskaičiavimai ir viską ir tada žiūrėk vis mažiau vaikų ir labai greitai visuomenės tai parodo tiesiog, kad vis vėliau vaikų susilaukia, vis mažiau ir panašiai. Ir paskui ten atsiranda tos demografinės krizės, kur per daug jaunų žmonių, nes pensininkai daug ilgiau gyvena ir panašiai, ir panašiai, ir panašiai, ir panašiai. Projekcijų yra, jo, visokių, visi žino tas projekcijas, jos apkalbėtos, sukalbėtos, įdomu, apie ką čia būtent pakalbės, bet, nu, o gal ir nežino, aš nežinau. Tipo, gal ir nežino, parodysiu, aš žinau, nes aš neturiu gyvenimo. Bet jo, projekcijas visą laiką buvo, kad iki 2050, nu, būna jos ir ten 10 metų priekį, maršai, bet tos projekcijos būna dažniausiai 5 metų priekį. Bet projekcijas lieka projekcijom. Realiai projekcijas yra tai, kad po 2050 Kinija vapšiai jau bus vos neišnykus, nu, gal neišnykus, bet, nu, ir panašiai. Svarbiausia, ką turėtų meni, kad ta problema sprendžia visos šalis, praktiškai, kurios tik išsivyštės yra. Nes nerasi šalies, kur ten, o ne, mes puikiai susitvarkėm su tom. Vienos biškai geresnė situacija, kitos blogesnė. Kadangi mes tik pradėjom būtą išsivyščių šalis, tipo, dar turbūt ginčtina ten su žmonėm būtų. Mes dar augimo stadijoje, mes dar kaip ir nu nelabai kalba apie tai. Kitose šalyse, kur daug ilgiau laiko jau turėjo tą išsivyščios šalies statusą, netgi ten dar nekalba. O ten jau kai kuriuose iš tikro labai kritinė situacija. Tai čia labai priklauso, koks turėtų būti atsakas ir kaip reiktų tą daryti. Ar kad reiktų kažkaip skatinti tą, nu kaip čia, šeimų auginimą, gimstamumą ir panašiai, jo reiktų, aš pritariu tam. Turėtumėm turbūt daugiau skirti ir finansinės pagalbos, kažkaip reformuoti kažkur tą. Dabar iš kur pinigų gauti ir kaip ir kur ir kiek, aš nežinau, bet kiek kalbėjau su kuriom draugiam, kurios laukės ar panašiai, ar pagimdė ir vaikus augina, tai realiai, nu, pinigai, viskas eina į pinigus. Labai brangiai viskas kainuoja, nuo vežimėlių ten iki pampersų, iki košyčių, nu, tiesiog žiauriai brangiai viskas kainuoja. Ir tas tikrai atbaido, ir tas sudėtingai yra, ir, nu, aišku, tai aišku yra. Tai net nepaisant to, kad, nu, apriboja tavo gyvenimą kažkiek ten ir daug kas to bijo. Iš medicininės pusės. Daug kas to nenori, tų, nu, pačio gimdymo ir panašiai, ir nusprendžia ten neturėti vaikų, arba atidėlioti vaikus ir panašiai. Yra labai daug priežasčių, kodėl. Tai kaip tas priežastis neįsivaizduoju. Ir aš iš tikrųjų nežinau, an kiek tai yra masyvi problema dabar Lietuvoj. Kol mes galim žiūrėti tos skaičius ir sakyti, nu, kad čia viskas. Lietuva išnyko ir pizdėts. Aš nežinau skalės problemos, tipo. Nes tai yra, nu, labai sudėtingas dalykas ir aš nesu taip giliai nėris į tą ir žiūrėjęs. Reikia turbūt lyginti su labai daug šalių, žiūrėti kitas šalis, kurios buvo Lietuvos vietoj ten prieš 10 metų, ar jie ką nors darė, kaip keitėsi, aš nežinau. Aš tiesiog nežinau. Bet pažiūrėsim, ką jie čia pašnekės ir pradėsiu tą video. Tai čia mano trumpos mintis prieš video, aš nesu labai ten pastomėjęs tą temą. Labai neblogas įrankis buvo pradinio įnašo kompensacija jaunom šeimoms. Iki praeitų metų skaito po 25 milijonų, šiemet 11 milijonų, nes pavyzdžiui, buvom apipisti ir kai dar prasėda šnekos apie nekalamą turą, tai tiesiog pyksim, ok. Paklausom iš esmės, nykstant į Lietuvą, kaip gyvensime, kai liks 2 milijonai žmonių. Net nežinau, ką šia kalbės tokie.
Sveiki, dar O, graži vedėjo ta. Čia laida iš esmės ir aš Greta Klimkaitė. Prognozuojama, kad 2050-aisiais Lietuvoje liks apie 2 200 000 gyventojų. Dabar jų yra beveik 3 milijonai, naujausiais duomenimis 2,85 milijono. Ir teigiama, kad norint išlaikyti dabartinį populiacijos skaičių, reikėtų įsileisti 100 000 imigrantų arba moteris turėtų gimdyti po 3-5 vaikus, kas yra nerealistiška. Taigi šiandien laidoje mes ir kalbėsime, su kokiais iššūkiais dėl demografinių problemų susidurs Lietuva ir kaip galima juos spręsti ir jiems pasiruošti. Ir šiandien laidoje dalyvauja Vilniaus universiteto profesorius ekonomistas Romas Lazutka. Sveiki. Sveiki. Taip pat Seimo socialinių reikalų ir darbo komiteto vicepirmininkas Linas Kukuraitis. Sveiki. Sveiki. Lietuvos profesinių sąjungų konfederacijos pirmininkė Inga Ruginienė. Labą dieną. Sveiki. Ir Seimo ateities komiteto vicepirmininkas Matas Maldeikis. Sveiki. Labą dieną. Taigi dabar taip pat yra prognozuojama, kad Lietuva taps ir viena seniausių visuomenių Europoje ir dviem darbingo amžiaus gyventojams teks vienas senioras. Taip, ponia Lazutka, kai mes kalbam apie demografiją, nes problemas apie visuomenės senėjimą, čia yra tokia labai plati tema. Gal galėtumėte paaiškinti, kad labiau suprastume ekonomikai, ką reiškia ši tema? Na, gerai, kas man gali šitą paaiškinti? Kodėl iš 5 svečių 3 vyrai ir 2 moteris? Visi vyrai su akiniais, visos moteris be akinių. Excuse me, what the fuck? Suprastume ekonomikai, ką reiškia ši tema? Na, žmonių skaičius šalyje tai ypatingai daug nereiškia, nes mes galime matyti šalis, kurios turi ir 3 milijonus, ir 7, ir 70, ir 270, ir jų pasiekimai ekonominiai labai yra įvairūs. Tai todėl tiesiogiai, taip ne, daugiau tikrai svarbesnė gal yra visuomenė struktūra, ką paminėjo, tai būtent amžiaus struktūra, todėl kad įprasta, kad po tam tikro amžiaus žmonės nebedirba. Na, tas teisybė turbūt. O iki tokio amžiaus tam tikro taip pat nedirba, todėl kad yra vaikai, paaugliai ir panašiai, tai daugiau visuomenės struktūros pokyčiai daro įtaką ir ypatingai, kai kalbama jau šiais laikais apie senėjimą, kada sakoma, kad žmonės sulaukia antros vaikystės, o tai reiškia, kad jie tampa nebesavarankiški, jiems nebegali bato užsirišti kaip ir darželinukas ir panašiai. Tai žinoma, kad tuomet tokių žmonių priežiūra yra reikalinga ir kažkas juos turi prižiūrėti, patys labai dažnai neturi tiek sutaupę lėšų arba apsidraudę. Tai žinoma, kad tada jau atsiliepia mokesčių sistemai, viešiesiems finansams ir taip toliau. Pone Valdeiki. Tiesiog papildant profesoriu, tiesiog jeigu mes paimsime žmogaus na, gyvenimo eigą, jisai gyvena iš esmės tris ekonominius gyvenimus. Tai pirmas gyvenimas nuo gimimo iki 40 panašiai 5 metų. Tai užtikrina, jisai tuo metu daugiausia vartoja. Jisai ima paskolas, jisai eina į vakarėlius, jisai mokosi, jisai perka rūbus aktyviai, jisai keliauja ir tai užtikrina šalį vartojimą tam tikrą. Dėl to tai yra labai svarbu, kuo didesnė šita grupė, tuo didesnis yra vartojimas, tuo nuo tos grupės priklauso iš esmės kiek kaus šalies BVP. Nuo 45 iki 65 metų panašiai žmogus pradeda taupyti. Senatvėj, galvoja apie pensiją žymiai daugiau, jis pasiekė savo karjeros viršūnę ir daugiau galvoja apie tai, kas bus, kai jisai išeis į pensiją. Ir išleisti vaikai jau iš namų, jisai gali tos dalykus galvoti. Ir nuo 65, kaip minėjo profesorius, tu jau na, tiesiog tai yra pensija. Našta visuomeniai patampi iš esmės. Tai šitos trys struktūros. Kai tu turi visuomenę, kuri yra senėjanti, tu gauni vis mažesnį vartojimą, tai reiškia ekonomika nebesisuka taip, kaip jinai galėtų potencialiai ir tai turi įtakos visiems kitiem, na, visom kitom grupėm irgi. Pone Kukuraitė, iš tikrųjų, ta demografinė situacija paliečia labai daug apskritai valstybėje sričių ir vis galima matyti keliamą klausimą, kiek politikai iš tikrųjų skiria tam dėmesio, nes taip mes matome įvairias vizijas, sudaromas iki ten 2050-ųjų, mes matome darbo grupės tam tikras, bet kai reikia realius sprendimus priimti, ar yra tas suvokimas svarbos šios temos? Nu taip, man atrodo, politikai tos du dalykus ir turėtų daryti, ne tik vizijas gražias bražyti, bet ir spręsti konkrečius dalykus ir čia ypač, kai mes kalbame apie vizijas 2050 ar kitokio atstumo nuo dabarties, iš tiesų yra labai sunku prognozuoti. Tikrai yra sunku prognozuoti, nes turbūt, kai tik atkūrėm nepriklausomybę, kad tokiu mastu jau po 14 metų mes prarasim tokį kiekį gyventojų, turbūt niekas negalėjo nuspėti tuo metu, netgi turint, reiškia, įvairiausius duomenis ir istorinius duomenis, kaip kas nutinka, kai šalis atkovojo nepriklausomybę. Lygiai tas pats buvo suplanuota, kad šis laikotarpis, jisai mes nuo kalinių kočiuošime demografiškai nesustodami, tuo tarpu dar prieš pandemiją stabilizavusi skaičius ir dabar jis nepradėjo kilti, aišku, žinoma, dar ir dėl to, kad ir karas prasidėjo ir ukrainiečiai atvažiavo, bet bendra tendencija, jinai dabar yra kalinių į viršų lipam demografiškai, taip pat skaičiame. Tai daug kas sako, kad dėl imigrantų, kiek mes galime rimtai, reiškia, svarstyti apie
apie tas 20 metų perspektyvas šitam be galo greitai besikeičiančiam pasaulį, tai tikrai yra labai ribota. Tai dėl to, kas yra svarbu, tai yra konkretus veiksmai, kurie yra daromi čia ir dabar. Tai man atrodo, kad šalia tų, kad veiksmų, kuriuos dabartinė vyriausybė stengiasi daryti, tai reiškia planuoti va, tas 2050 strategiją, kurią ir matas, manau, kad nemažai yra prisidėjęs, bet va, įgyvendinti rimtą, realią, praktiškai šiuo metu, reiškia, tokia jaučiama šeimoms, pavyzdžiui, šeimos politika, tai aš matau labai daug skilių, kad jos nėra, kad einama netgi priešingai, negu tom vizijom yra numatyta. Arba netgi, jeigu kalbam apie, pavyzdžiui, seniorų, kurie, reiškia, dirbančių seniorų skaičių ir jų didesnį aktyvumą. Tai kokios konkrečiai priemonės per šį laikotarpį politinį buvo, kad seniorai tikrai būtų lengviau darbinami, kad jų žmonės ilgiau turėtų tą sveiką gyvenimą, tai reiškia, kokios sveikatimo priemonės ir taip toliau. Tai tikrai, man atrodo, yra labai ribotas skaičius ir čia tas graži vizija ir realybė dėja labai, labai nu, tokia vat, sunkiai dera. Taip ir viena pagrindinių problemų, kalbant apie demografiją Lietuvos, yra emigracija. Tie srautai emigracijos, jie yra sumažėję pastaruoju metu, tai dar yra ir imigracijos klausimų labai daug. Ponia Ruginienė, kalbant apie šitą problemą, jūs matot sprendimus, kas yra daroma, kad ta situacija gerėtų, arba esminių dalykų, kurių nėra daroma, kad mes kalbam, ką čia dabar darysim, ir tos nuolatinis klausimas, kas pensijas uždirbs ateityje. Pirmiausiai, turim visi teisingai suprasti situaciją. Ir tai nėra Lietuvos problema, Europa visą senėją. Ir jeigu pasižiūrėsim, tai Europos išsivystymo lygis yra tikrai labai spartus. Ir paprastai tose civilizacijose, kur labai spartus ekonominis išsivystymas, na, yra tokios tendencijos, kad senėja visuomenė. Dabar ar dėl to reikia labai baimintis ar ne, aš manau, kad tikrai ne, nes ir technologijos eina visiškai kita linkme. Ir mes matome tokias darbo vietas, kur net ir mažiau reikia žmonių, jau, jeigu sulyginsi 50 metų atgal, ne, ar 30 metų atgal, vieno ir kitoje darbovietėje tai buvo vienas žmonių skaičius, dabar visiškai kitas ir tai yra normalu, nes visiškai turime kitus įrankius darbo ir galbūt žmonių netiek ir daug reikia. Klausimas yra visiškai kitas ir kas kūrė tą naratyvą, kad iš tikrųjų Lietuva artėja prie demografinės katastrofos. Kūrė tie, kas iš esmės yra suinteresuoti pigios darbo jėgos įsivežimui į Lietuvą. Tai dabar jau metus, beje, aš turbūt girdžiu tas diskusijas įvairiais rakursais, įvairiose institucijose, įvairiuose renginiuose, kai na, grupė žmonių, jie tiesiog bando sustiprinti tą teiginį, kad staiga ekonomikos sustos, jeigu mes čia ir dabar neleisime neribotai, bet kaip įsivežti žmonių iš trečiųjų šalių. Mhm, čia galima iš verslo girdėti tam tikro verslo tą poreikį įvežamos darbo jėgos. Ponia Lazutka, kaip jūs matote šitą problemą dėl imigracijos ir čia dar irgi tada yra klausimas, kokia visuomenės grupė atvyksta į integracinį įvairius klausimus ir panašiai, nes viena yra pigi darbo jėga, kita yra įvairių specialistai, kurių Lietuvai gali trūkti. Taip, čia yra labai svarbus klausimas ir laimė mes jau galim pasimokyti iš kitų šalių patirties, kurios tikrai turėjo tas imigracinės bangas jau senai. Ir labai svarbu, kas atvažiuoja. Kai sakoma pigi darbo jėga, tai ji pigi gali būti tam įmoninkui, bet visuomenė gali būti labai brangi, kada tas žmogus, tarkim, nesintegruoja, jis nemoka kalbos ir kada jis, tarkim, statybos įdarbinamas, statybos yra nuosmukis. Jis atleidžiamas iš darbo, kituris negali įsidarbinti, nes nemoka lietuviškai. Ir tada jis ir jo šeima tampa socialiai remtini. Ir tos integracijos priemonės prastai gana brangios. Tai aš čia labai trumpai tariant, sakyčiau, kad imigraciją reikėtų bandyti apriboti per universitetus. Irgi yra šalių patirtis, tarkim, anglosaksų šalis, suprantama, kadangi anglų kalba ir universitetus stoja iš viso pasaulio, bet tokia Olandija, tarkim, kur irgi labai išplėtojus ir programa studijų anglų kalba. Ir tai yra labai svarbu, todėl, kad jauni žmonės paprastai sprendžia, kur gyvens. Mes matom ir šalies viduje atvažiuoja į Vilnių arba į Kauną studijuoti ir nebegrįžta į Rokiškį didžioji dalis ar kur nors kitur. Tai taip pat ir kada jie atvažiuotų čia studijuoti, tai didelė tikimybė, kad dalis iš jų liktų, o tie žmonės, kurie jie įsilavinimą aukštai, jie paprastai integruojasi, jie sugeba išmokti kalbą, jie paprastai būna mobilus darbo rinkoje ir reikėtų stengtis būtent per šitą kanalą, o ne, tarkim, suvėjus ten ar tarkim, picų išvežiotojus čia pritraukti. Čia geras argumentas irgi, jeigu jau, nu, jo, jeigu jau mes nu, norim imigrantų pasikviesti ar kažką, tai, nu, jo, per universitetus šitai, per tos exchange'us, kad anglų kalba galėtų ir tada pasilikti galėtų, jie. Gal tu tą nepigiausią darbo jėgą taip įsiveši, bet tą, kuri vertingesnė turbūt bus, I don't know.
Jėga reikėtų riboti jūsų vertinimo? Suprantama, tas apribojimas, aišku, verslininkams nepatinka, bet tai yra spaudimas kurti tokias darbo vietas, kurioms yra darbo jėga, arba jeigu reikia, tai kvalifikuotos. Tai tiesiog ekonomikos augimui būtų sveika, o jeigu mes tik tai leidžiam daugiau samdyti ir įsileisti nekvalifikuotą darbo jėgą, tai reiškia, kad mes skatinam arba leidžiam plėtotis tiems verslams, kurie kuria labai menka pridėtinę vertę su būtent tiems darbo jėga, bet visuomenė tai gali būti labai brangu. Pone Maldeiki, dar žvelgiant į tai, ką ponas Lazutka įvardyja, yra kitas klausimas, kiek bus norinčių jų į Lietuvą atvykti. Kas Lazutka? Profesorius VU? Kas jis toks? Ekonomistas. Romas Lazutka, ekonomistas. Jo Vilniaus universiteto, I guess. Okay. Iš kokių šalių, apie ką čia kalba eina? Tai keli aspektai, kuriuos norėčiau pabrėžti, kai mes kalbame apie demografiją, nes mes nuėjome vieną labai aišku konkretų klausimą, politinį, tai yra emigrantai. Ir kiek aš esu kalbėjęs su žmonėmis iš vyriausybės, su ministrais, taip iš verslo labai yra didelis spaudimas juos atsivežti pigios darbo jėgos, nes jie tai mato kaip sprendimą, labai greitą sprendimą. Ir tas spaudimas iš tikrųjų yra labai jaučiamas. Tačiau jeigu mes kalbame apie demografiją apskritai, tai yra labai maža. Ta prasme, demografija apskritai neveikia, tai yra absoliučiai įrodyta visais pavyzdžiais. Demografija neveikia ir tai nėra sprendimas Europai ir pasauliui, sakykime. Jūs nėra surasite šalies, kuri sėkmingai tai išsprendė. Netgi jeigu imam tokius pavyzdžius, kuriuos mes visada imam, tokia migracinė šalis kaip Jungtinės Amerikos valstijos, tai seniai nebe tas modelis, nes atvykę jie tikrai jau nebetampa, kas betvyktų Jungtinės Amerikos valstijos, ant 100 metų jie tapdavo labai greitai tokiais protestantais, ar ne, eina, dirba ir jie labai integruojasi visuomenė. Dabar net tie emigrantai jau nebeįsintegruoja visuomenė. Dėl to imigracija nėra atsakymas apskritai demografinius iššūkius. Jis ir jo negali būti. Kalbat ir apie tokius atvejus, kaip ponas Lazutka įvardyja. Jis vienas iš atsakymų, kodėl jis tai pasakė imigraciją, vienas iš, nes ta problema nėra vienintelis sprendimas, iš daug pusių reikia spręsti, ir visi sprendžia iš daug pusių. Imigracija yra vienas iš atsakymų, viena iš sudedamųjų. Kai žmonės atvyksta studijuoti į universitetus, pavyzdžiui, Lietuvoje. Studijavimas vėlgi yra kitas aspektas, bet ką rodo, pavyzdžiui, iš kitų valstybių, kam yra problemų su imigrantais. Tai labai matosi Europoje. Problema net tie žmonės, kurie atvažiuoja, kurių reikia, sakykime, jeigu tu įleidi į šalį atvykti žmonėm tai darbo vietai, va, pavyzdžiui, yra profsąjungos ir netgi jos sutiktų ir sakytų taip, tiesiog pas mus yra per mažai darbuotojų ir mes vienu ar kitu būdu, sakykime, mes galime kažkiek įsileisti. Netgi jeigu tai būtų, aš suprantu, kad taip nebūtų, bet sakykime, netgi jeigu mes įsileistumėm, kas yra problema su imigrantais. Imigrantų problema didžioji dalis yra su jų vaikais. Jų vaikai nesintegruoja Europoje, jeigu jūs žiūrite vakarų šalis, kurie jau tai praėjo tą etapą, kas atsitinka, tie, ten, pavyzdžiui, Belgija paimti, jie atvažiuoja, tie žmonės dar susiranda darbo, bet jų vaikai nesintegruoja į mokyklas, į universitetus, jie nesusiranda darbo, jie labai radikaliai ir mes turime tai, ką mes turime Paryžiuje, Prancūzijoje, ar ne, ar ten Belgijoje, ar kitose šalyse, kur viskas pasibaigia tiesiog socialinė destrukcija. Tai tiesiog migracija nėra kelias ir nėra atsakymas. Pane Ruginėne, aš tik noriu pasakyti, kad mes jokių būdų nesame prieš migraciją. Kiekvieną kartą, kai prasideda migracijos klausimas, vien pradinis iš karto punktas yra ta integracija. Ir turbūt neveltui, nes iš tikrųjų labai svarbus. Pačią migraciją ir kad žmonės atvažiuotų į Lietuvą. Čia yra keli aspektai ir tą reikia labai aiškiai suprasti. Deja, Lietuva nėra ta patraukli šalis atvažiuoti aukštos pridėtinės vertės darbuotojams. Na, reikia pripažinti, kol kas mes dar nesukūrėm tokių gerų darbo vietų, kad tiesiog eitų, plūstų žmonės, norėtų svajotų, kaip kalba apie Vokietiją, tą pačią Prancūziją, Skandinavijos šalis, socialinė mūsų aplinka nėra tokia patraukli kaip tos šalis. Ir tie žmonės renkasi mokėdami laisvai anglų kalbą, jie renkasi be abejo kažką kitą. Ir mūsų šalis kol kas yra patraukli pigiai darbo jėgai, kuo ir stengiasi pasinaudoti darbdaviai. Tai populiaru kas jau dabar. Tos senosios rytų šalis, kaip Kazakstanas, Uzbekistanas, jau dabar girdėjau net ir apie Filipinus, Indiją, Afriką. Tai yra tikrai ne tie žmonės, kurie galėtų atvažiuoti su specialiosiam žiniom, galbūt įsilavimu ir paprašyti. Jie atvažiuoja dirbti taksistais e-platformose, valytojais ir visais ir tokias panašias pozicijas užima. Kitas dalykas, kai mes diskutavom ir jau diskutavom gal porą metų šiuo klausimu, man labai gaila, kalbant apie jų integraciją, kad darbdaviai atsiveždami, mes irgi nieko prieš, tegu atsiveža darbo jėgą, bet suteikia tas pačias sąlygas, tą patį atlyginimą kaip ir vietiniam. Tada viskas yra gerai, bet ir prisijama atsakomybė už integraciją. Nes dabar naratyvas eina toks, leiskit man atsivežti, kokį mokėsiu, nereguliuokit atlyginimą, kokį mokėsiu, o integracija tegu pasirūpina valstybė. Valstybė. Ir tada išeina, kad mes visi mokesčių mokėtojų turim prisidėti prie tų pačių žinių, įgūdžių formavimo, nes įsivaizduokit, su kita religija atvažiavę. Praleidau vieną. Vakar Lėkštutis, okay. Vakar Lėkštutis apie tą patį verkė, kai išklausiau,
Kai užklausiau, kada šeimos pagausėjimas, baisiai įsižeidė. Suprantu, kad pats gali būti bejėgis, bet tokią jauną žmoną bergščią laikyt, ar ne per didelę prabangą nykstančią tautai. Nu, aš nežinau apie bergždžios laikymą, bet labai dažnai būna tie žmonės, kur labai garsiai rėkia, tai jų paklausi, tipo, tai kodėl tu, tipo, ai, nu, ne, ką tu čia kitokia situacija, tipo. Tikrai reikia įgūdžių, jam reikia sužinoti, kokia pas mus sistema, teisinė sistema, kokios institucijos, kaip, kokia santvarka, kaip viskas vyksta, ką jam reikia daryti vienoje ir kitoje situacijoje. Tai yra tam tikrai labai svarbus mokslai, kuriuos jau daro, Vokietija daro specialiuosius kursus ir kalbos ir istorijos, galų gale žinios, kas yra labai svarbu. Tai man atrodo, kad su tuo noru atsivežti, tu turi ir prisiimti tam tikrą atsakomybę dėl integracijos. Tada tikrai galima diskutuoti ir galvoti. Taip, klausimas, kai žmonės atvyksta užsidirbti tiesiog, kiek jie turi tos motivacijos integruotis. Mes girdėjom, ponas Lazulka sako, kad reikėtų labiau gal per universitetus, per aukštą įsilavinimą žmonės pritraukti. Ponas Maldeikis sako, kad iš vis čia neišeitis yra imigracija, kalbant apie demografinės problemas. Kaip jūs matote, ar įmanoma čia kažkaip išspręsti tą klausimą per imigraciją? Nu, turbūt, čia jeigu kalbam apie klausimą demografijos, ne? Taip, taip. Ir dar, ką ponia Ruginienė sako, kad nelabai kas nori atvažiuoti iš kažkokių ten pasiturinčių labiau šalių. Nu, čia turbūt kol kas tikrai tie mūsų srautai nėra tokie dideli, kaip kad galėtume labai taip dramatizuoti. Ir ar įmanoma iš vis, kad jie būtų? Čia turbūt labai priklauso nuo to, kaip šalis gyvens ir kokia sąlyga sukurs ir kokia ta gerovė bus, vat, nes ten, kur gerovė, ten žmonės linkia judėti. Tie, kas jau pajuda iš namų. Ir jeigu mes taip sparčiai vysimės Europą, kaip jomės pastaruosius keletą dešimtmečių, tai gali būti, kad būsim patraukli šalis. Ir ypač, jeigu klimato kaita suaštrės, tai tada visi žmonės judės į šiaurę ir čia bus vietos gyventi. Esu sakęs. Esu tą patį sakęs. Prisimenat, aš esu tą patį sakęs. Nimato, kai tar mes turėsim aplink Lietuvą sieną statyti, nes milijonai atvarys pas mus. Turėtų būti kur kas labiau įtraukios, negu kad yra dabar. Dabar kokios dešimtis, po tūkstantį, po dešimtis tūkstančių mes jos kažkaip dar galim taip išrankyti, bet jeigu būtų masiniai dalykai, tai aišku, kad reiktų visai kitokios valstybės parengties. Bet aš atkreipčiau dėmesį į tai, kad aišku, kad darbdaviai eina tokia lengviausiu būdu, nes mes turim, mūsų darbo rinkoje yra žmonių, kurie galėtų dirbti, bet reikia daugiau šiek tiek pastangų. Tai čia ir žmonės su negalia, kurių procentas dirbantis santykė su Europa yra labai mažas, lyginant netgi su estais, kurie pastaruoju metu padarė didžiulį proveržį. Ir žmonės, vyresnio amžiaus žmonės pas mus palyginus dirba, bet yra šalių, į kurias tikrai galėtume lygiuotis ir tas programas pritaikyti. Kitaip sakant, dar to potencialo mes turim pakankamai. Ir čia vat, jau taip pat šitą vat, vidinį potencialą labiau įtraukti ir sąveikauti valstybės su darbdaviais, čia turėtume didesnių pastangų įdėti. Pavyzdžiui, dabar yra atsiradusios kvotų sistemos, negaliu įdarbinimo kvotų sistemos nuo sausio pirmos valstybiniam sektoriui, kuris, aišku, jis yra liktai toks priverstinis, kad 5% žmonių, kurie dirba, turėtų būti bent su negalia, ne mažiau 5%. Ir tai yra toksai, reiškia, valstybės įsikišimas į tam tikrą dalį sektoriaus, vieną sektorių, kur sakom gerai, nes žmonės negali tikrai ne 5%, daug didesnę dalį mūsų visuomenės daro, bet bent 5% įdarbinkim. Ir kai kurios šalis turi tokias ir privačiam sektoriui, taip toliau, ten klausimas, ar veikia ar neveikia, bet jau tas pati kvotų sistema, ir jeigu tu nesurenki tų žmonių tiek su negaliais neįdarbinti, tai tada mokė pinigus, tai tokiu būdu tu prisėdai prie įtraukesnės darbo rinkos. Ir tada jau sukūrėmės fondą žmonėms su negalia integruotis labiau pritaikytose pozicijose. Tai kitaip sakant, tas tikimas iš darbdavių dalyvauti, labiau įtraukiai dalyvauti iš užsienio atvykstančių žmonių, tai lygiai tas pats va, tokios va, sistemos, kurios mes čia bandom įkelti į Lietuvą, išbandyti Lietuvoje, tai yra Europoje taikomos taip, kad darbdaviai prisidėtų ir prie įtraukesnio įdarbinimo. Mhm. Tai ponia Maldeikė, aš mačiau jūs klausydamas pono Kukuraičio vis linksėjote, bet ką. Dėl neįgalių labai geras aspektas ir man labai patinka. Taip, mhm. Taip bet ką įvardėjot, imigracija nėra sprendimas, taip. Bet mes turime mažėjantį gyventojų skaičių ir, kaip ponas Lazutka pirmai sakė, kad būtent tas senėjimas visuomenės taip. Ir yra esminis momentas ir kai mes kalbame apie tai, kad bus dviems darbingo amžiaus gyventojams, vienas pensinio amžiaus žmogus. Tai ką tada daryti? Čia vis tiek reikia spręsti šitą klausimą. Tai mes tada turim grįžti nuo pat pradžio ir suprasti, kodėl visuomenės nebegimdo. Čia tik ne Lietuvos, čia ir vakarų visuomenės. Vienintelis dabar kontinentas, kuriame yra gimstamumas, tai yra Afrika. Ten jis irgi mažėja, bet jis ten gimstamumas. Tai kodėl Afrikoje gimdo, kitur visur visam pasaulyje negimdo? Tai negimdo dėl dviejų dalykų. Pirmas dalykas tai yra, kad žmonės persikraustė į miestus, pramonė revoliucija. Staiga tai, kas tau buvo pigi darbo jėga kaime gyvenant, ar ne, ir kuo tu daugiau turi vaikų, tuo tu daugiau turi pigios darbo jėgos. Tai ciniškai skamba, bet taip. Mieste kiekvienas vaikas tampa prabanga. Ir be abejo, jų sumažėja. Antras dalykas, kuris labai svarbus, ypač vakarų visuomenėse, tas jaučiasi, tai yra moters vaidmuo. Mes vis dar nesuprantam, kaip pasikeitė moters vaidmuo mūsų gyvenime ir kaip moteris po antro pasaulinio karo gerai integravusi. Kaip sakant, moteris kaltas dėl visko, nu tai aišku.
darbo rinkai, kitur tai yra visiška sėkmės istorija, kurią mes neįvertiname. Ir dabar realiai gimstamumo klausimas, kurį mes turėsime spręsti, nes kame yra problema, pavyzdžiui, Lietuvos, jeigu įmant skaičiais konkrečiai kalbam, kaip mes atgavom nepriklausomybę. Ne pirmas kartas. Iš tikrųjų, aš kalbėjau su drauge, tipo, jeigu išrastų būdą, kaip tiesiog galėtų užauginti slovikę vaiką, daugiau moterų norėtų vaikus, nes vien gimdymas daugam toks, nu, nenori pačio gimdymą ir paskui kas su kūnu darosi ir panašiai. Taipo, reikia mediciną investuoti ir į seršą užauginti slovikę vaikus ir žiūrėk, tada biškai daugiau norės vaikų. Ir Lietuvoje, nes statistiką reikia žiūrėti vieną, kiek yra šalyje, ne tiek jie gyventojų, o... Žiūrėkit, parašė... Čiuvakas, ką COA žiūri per šūdą apie nieką šneką? Čiuvakas, kronikas, amfa zaibis. Jis jau net nebesupranta lietuvių kalbos, matai, apie nieką šneką. Problema? O kiek yra gimdyti galinčių moterų? Tai know to drugs. Kai mes atgavom nepriklausomybę, gimdyti galinčių moterų buvo 980 tūkstančių. Šiuo metu gimdyti galinčių moterų yra 580 tūkstančių. Tai yra skaičius, nuo kurio mes turim apskritai atsispirti, kalbant apie demografiją. 580 tūkstančių moterų gali gimdyti. Čianais yra ir nevaisingos moterys, ir tos, kurios jau gimdė, ir visi kiti dalykai, na tos, kurios nebenori gimdyti. Tai realiai... Jis galvoja, kad galės savo šūdus rašyti pas mane, kai aš iš jo dirbiuosi. Atrasti instrumentus, pasiūlyti jaunom moterim, kurios turi savirealizacijos galimybės, kurios nori karjeros, norą gimdyti, interesą gimdyti, derinti tai su savo savirealizacijos procesu, kad jos galėtų tai daryti, neprarasdamos, na, turėti kuo daugiau vaikų, be abejo, ir neprarasti savo savirealizacijos problemų. Čia iš tikrųjų teisingas argumentas, nes galų gale, kol mes negalim slovikai užauginti vaiko, moteris turi gimdyti vaiką. Nu, jeigu nori kažkas turėti vaiko, moteris turi pagimdyti. Dabar moteris, kad gimdytų, šitam pasauly yra labai daug, nu, priežasčių, kodėl jos nenori. Ir dirbt negali, ir tu realiai gyvenimą sutrukdai keliem metam, ir dėl karjeros daug klausimų, nu, dahuja tokių dalykų. Ir iš teisingai išneka, reikia tą išspręsti. Kad visų pirma, jeigu moteris... bent jau jaustų, kad visai norėčiau vaiką turėti, kad jis ir galėtų jį turėti. Kad nebūtų taip, kad turėtų sverti gerai. Jeigu turėsiu vaiką, tada turiu paukoti ir ten yra 50 dalykų, kurias turės paukoti. Tos svarstyklės dabar yra tragiškai į vieną pusę. Net nekalbu apie finansinius dalykus, kiek kainuos išlaikyti vaiką. Čia, nu, bet, nu, ta jis ir sako, kad jeigu moteris toliau galės save realizuoti, gal... kažkaip kompensuoti ten, nežinau, nu, aš net nežinau, aš nušaunam idėją, žinai. Visų pirma, tu galėsi dirbti, nes kas kažkiek laiko tenais, arba ten gali dirbti iš namų didelius darbus, iškart padarai, kad tada galbūt ten padėti tą vaiką auginti, kad ten auklės kompensuojamos kažkiek būtų į savaitę valandų ir panašiai. Nu, tai buvo labai įvairių dalykų, kad tu, nu, tai viskas labai brangiai kino, aš suprantu, bet aš tiesiog mėtyt galima idėjų, kaip kažkaip suteikti daugiau laisvių, kad nereiktų viso gyvenimo paukoti tam. Nes dabar tą renkasi, savo gyvenimą labiau. O ne valstybės gerovė gimdant vaikus. Nes žmonės taip nemasto ir aš nemanau, kad turėtų taip mąstyti. O ypač dabar, kai tiek daug dalykų tu turi paukoti, kad tą vaiką turėtum, kurių tu tau nereikia paukoti. Ir jo, jis teisingai sakė, ne jisai praeitas sakė, tipo jo, anksčiau reikdavo visai kaime 10 vaikų turėti, kad ten padėtų paskui kolūkiai ir panašiai, dabar to nereikia. Žmonės gan nepriklausomi, moteris gan nepriklausomas ir jo, jos nori gyventi, gali gyventi ir nu, turim tada pažiūrėti, jeigu mes prašom iš moterių tokio dalyko, kaip kad, davai pagimdykit mums vaikų Lietuvai, mums reikia, tipo, mes turim kažką duoti jums už tai. Nu, tipo, okei. Okay. Savo savirealizacijos. Nes kas yra gimdymas moteriai, ypač jaunesnei, kuri nori daryti karjerą, tai yra, na, atominės bombos sprogimas jos gyvenime. Tokia alegorija, ar ne? Staiga... Aišku, čia aš dabar į tą temą nesivelsiu, bet yra labai paraleliai situacijos, ką turėtumėm duoti vyrams, kai jų prašom, kad jie mirtų už šalį. Bet, nu, ne mes gal dabar šiuo atveju, bet kai kurios šalis ir panašiai. Čia visos tos kariuomenės dalykas irgi, lyčių lygybė nuostabu.
viskas pasikeičia, jinai turi viską keisti, visi jos planai karjeros visiškai pasikeičia ir jeigu pirmas vaikas Lietuvoje, tai jis teisingai sako, apie 30 metų, tai reiškia, kad jeigu jinai visgi tam pasiryšta, kad reikia turėti vaikelį, turi partnerį, su kuriuo patikimą partnerį, su kuriuo jinai gali turėti, vėlgi jinai situacijoje, kai jinai jį paaugina, sakykime, ir kiek bus noro auginti jį vėliau, na, auginti antrą ar trečią vėliau, tai vėlgi, na, ne žaidimas, nes tau bus 35, 36 ir jau tada vėl tu norėsi grįžti kitą. Tai realiai mes turime spręsti ir surasti instrumentus jauno moterim, norą ir savirealizacijos galimybę derinti gimdymą, surasti balansuotą jom gyvenimą, vaiko priežiūrą ir darbą, kad jos tai galėtų daryti. Tai yra vienintelė išeitis realiai. Taip, ponia Lazutka. Taip, aš norėjau papildyti, kad norą gimdyti arba sumažinti baimę gimdyti. Yra tokia knyga Kaplano, išvertė lietuvių kalbą, savanaudiškas interesas turėti daugiau vaikų. Tai toje knygoje autorius parodo, kad šiuolaikinėse šeimose, pasiturinčiose šeimose, turtingose šalyse, žmonės prisima labai didelę atsakomybę dėl vaikų ateities. Jie tiesiog baiminasi, kodėl negimdo antro ar trečiojo labiau vaiko. Jie sako, ne... Aš palinkinsiu į tą temą. Kaip ten tas buvo, palauk... Berkeley Kids, gal taip prasiu? Jo. Tik čia jis apie ADHD kalbėjo ir, nu, jis iš tos kalbos, bet pro čia aš rasiu. Kaip jo vardas pavardė? Russell Berkeley, va. Advice for parents, jo, 5 minutės greatest. Aš tą esu rodęs jums penstrimą, palinkinsiu čiatą. Labai, jis šiaip visas tas, aš žiūrėjau ten 2 ar kiek valandų apie ADHD šnekėjo, bet galų galia apie ADHD vaikus ir tą kondiciją šnekėjo, lygatą ir vaikus pačius. Ir paskui jis šnekėjo keletą čia minučių grinai vat apie tėvus. Kaip tėvai jaučia ir kalti ir panašiai, ir kiek prisima atsakomybės už vaikų tą ir gimdymą ir auginimą, kad ten oi su failins su tais vaikais, nes sunku užaugyti ir panašiai. Kai mūsų tėvai apie tai nieko nežinojo, žaugino biškį fakta vaikus, aišku, su problemom, nu, bet tiek prisiema savo atsakomybės, kad dabar net nenori vaiko turėti, nes taip sunku ir bijo jį supis kažkaip, psichologiškai, dar kažką, o realiai iš ir nuramina, kad realiai labai mažai dalykų, realiai tu gali pakeisti ten vaikui. Tu, ką tu jam užtikrint turi, tai maždaug saugia aplinka, kad būtų pamaitintas, nu, ir minimaliai kaip dalykus, bet realiai tu nieko nedizaininėjame. Labai, labai... Nu jo, anyway, nesiplėsiu, gerai. Čia biškai apie tai šneka dabar. Nesuspėsiu, reikia pešti tą vaiką į 8 būrelius per savaitę ir panašiai. Žodžiu, žmonės yra įsitikinę, kad jie yra labai atsakingi dėl savo vaikų ateities ir tai yra gerai. Bet bandoma įrodyti, kad nuo jų pastangų ne viskas priklauso. Ir tiesiog žinoma, kad reikia vaikams tinkamo gyvenimo sąlygų, tinkamų šeiminių ir išsilavinimo, bet ne tiek daug tų pastangų ir ypatingai turtingose visuomenėse tikrai žmonės pajėgus išlaikyti, sukurti tas elementariai geras sąlygas vaikams, bet labai dažnai žmonės tiesiog bijo, ar aš pakankamai būsiu gera mama, ar pakankamai būsiu geras tėtis, ar spėsiu, ir kaip minėjo, jau tarkim, kada tą dar reikia derinti su ambicijom profesinėje veikloje, šiaip kitur, ir dėl tą baimę kau. Bet žinoma, kad tai pasikeistų, tai reikia tokių galbūt ir žinių, būtent tyrimų ir įrodymų, kaip rašo autorius, ar jūs išmokysite vaiką skaityti 5 metų esant ar 7, 27, tie 2 vaikai skaitys vienodai. Aha, bet ar jūs manot, kad ta baimė yra be pagrindo tokia? Būtent ten bandoma tyrimais įvairiais įrodyti, dvinių tyrimai vadinami identiškų, kur gyvenimas atskiria tuos dvinius, tai parodo, kad labai daug lemia tiesiog įgimti gabumai. Ir tėvų pastangos, aš tikrai nenoriu nuneigti, jas jos yra labai svarbios, vaikus reikia prižiūrėti, bet baimė, taip, tai na, nėra iki... Kol kas jis viską, ką sako, yra labai teisingai. Tiesiog reikia tų tyrimų, man atrodo, rezultatus skelbti, daugiau apie tai kalbėti, kad žmonės tikrai nesibaimintų turėti to trečio vaiko, tikrai visų gyvenimo nesugriaus, jeigu jie neprisims per nelyg didelės atsakomybės. Bet supranta, dar ir tas aplinkos fonas irgi nepadeda, nes tu nuolat skaitai įvairias žinutės, kaip, kas vyksta su paaugliais, kas vyksta su vaikais, tas pats narkotikų šleifas ir panašiai. Tai kiekvieną dieną mes tas gazinančias žinutės gaunam, kad tai tas įvyko problema, ir tas irgi prisideda prie abejo. Jo, nes kaip tu galėsi išauginti vaiką ir ar tikrai tu galėsi jį... Nu, ir techniškai mes visi užaugom daug blogesnėse aplinkybėse ir sąlygose, kurie biški vyresni yra. Nu, tipo, kokios, nu, mūsų tėvai turbūt dar blogesnėse, nu, kitokiuose, aigės, sunkesnėse fiziškai, ten kur reikėdavo dirbti, žinai, bet, ne. Yeah. Laikyti to tam gerai. Palaika čia palinkina, ar čia mimas kažkoks, ar... Kaip atrodo santuoka su musulmonė, okay, no thanks.
lygmenyje, kad jis nepaklius į tam tikrus spastus. Tai čia aš galvoju, kad mes vis dėlto per mažai investuojame į pačią šeimos ateitį. Tai pradedame nuo to, kad paskutinį dešimtmetį mes nuolat diskutuojame apie tai, kad moteris auginanti vaiką, vaiko priežiūros atostogose krapšto nosį, per ilgai ten sėdi, gauna už nieką pinigus ir gauna per daug, nes išeina į pliusą lyginant su sumokėtais mokesčiais. Tai tos diskusijos ir tie sprendimai, norint visą laiką apmokėti, apkarpyti į išmokas, apkarpyti tą laikotarpį vaiko priežiūros, na, irgi neprisideda prie teigiamų rezultatų. Vėliau tu atrodo jau įsikapstėjai, jau išauginai iki 2 metų, tada tau problema, kur į darželį išleisti. Tada darželį lyg ir gavai, na, tada tau problema mokykla su savo vėl spektru. Būreliai, ne kiekvienas gali sau leisti būrelį, nes vėl mes neinvestuojame, mes neturime tam tikrų investicinių mechanizmų, ką padaryti su infrastruktūra, kad vaikai būtų užsiėmę, kad tėvai turėtų galimybę išleisti tos būrelius. Ir visas tas, vat, supliusavus visas tas spektras, na, jis veda prie to, kad šeima apsisprendžia turėti galbūt vieną vaiką, nes taip patigimiau saugiau, nes jie nežino, kokia ateitis bus. Mhm. Pone Kukuraitė, mes dabar labai turime daug diskusijų. Kažkas sėdi, nežinau, nieko nerašė. Dėl prezidentų siūlymų vaikus auginančioms šeimoms ir yra sakoma dėl MPD ir yra sakoma, kad jau yra vaiko pinigai. Tai kam to reikia? Tada kitas argumentas, kad reikia gal daugiau išmokų, remiamas į kitų šalių pavyzdys, kur galima susumuoti kelias priemonės. Tik prisijungiai, o ten kanale sėdi kažkas. Kad ne tai ragina. Ar pala, ar tu esi tas, ne, tu tik prisijungi, bet tu jokiam buvęs channelį nesėdi. Ne, ten kalbam apie tą Amašain, sėdi bet tos kanalį ir galvoju apie jį. Dyti vaikus ir keliamas klausimas, o kokią visuomenės grupę mes tada skatinti. Ai, ten tu esi, okei. Tik šitoj diskusijoje, kalbant apie gimstamumo didinimą, matot jūs kažkokius tokius realius sprendimus? Tai čia 10 minučių gal. Realūs sprendimai, tai yra toks tikrai palankus valdžios požiūris į šeimą ir mąstymas kompleksiškai. Nes... Bet va, ar yra jis, nes ką ponia Ruginienė įvardėjo labai daug problemų? Aš dėja turiu pasakyti, kad nėra kompleksinio požiūrio. Yra kažkokios pastangos. Pavyzdžiui, tikrai šitoj kadencijoje gana daug pagalbas yra šeimoms, kurios augina vaikus su negale. Tikrai yra padaryta gerų žingsnių ir ypač nuo naujų metų prasidės programos atokvėpio ir kitos, kur šeimom tikrai reikia pagalbos. Tačiau jeigu žiūrėti sistemiškai, taip, visumos prasme, netgi nu, va, šitą va, keleto metų perspektyvą, tai šeimos patyrė didžiausią krūvį. Jeigu mes žiūrime infliacijos krūvis, vaiko pinigai nuvertėjo labiausiai iš išmokų. Pensijos augo, jos reiškia, ne visada spėdavo su infliacija, bet reiškia, kad didinimas buvo kur kas spartesnis. Vaiko pinigai, nu, per 3 metus 15 eurų padidinti. Nu, tai mes suprantame, ką tai reiškia, turint vaiką. Su visu spaudimu. Tai dėl to iniciatyvos, tokios kaip prezidento ar kitos, nu, tai bent jau amortizuokim tą infliacijos spaudimą, kurį šeimos patiria, nes maitinimo kainos mokyklos išaugo trečdaliu, būreliai išaugo trečdaliu ir visi kiti maitinimo kaštai namuose irgi trečdaliu išaugo. Tai tos šeimos realiai jos yra spaudžiamos šiuo metu, reiškia, iš gyvenimo šitos, va, o plius, jeigu mes dar pridėtume būsto paskolas, kurios pagrindė tai yra jaunos šeimos, kurios yra paėmusios ir turi mažus vaikus, tai tas spaudimas išaugęs dar daugiau. Tai kitaip sakant, šeimos yra labiausiai prispaustos ir tokių rimtų reakcijų iš vyriausybės, nu, mes nematom, kad jos čia ir dabar reaguotų, kad padėtų, nu, kažkaip šitam laikotarpį suvaldyti šitas įtampas. Priešingai, nemokamo maitinimo programa, kuri buvo pradėta, jinai užstrigo ties antrokais. Kodėl trečiokam, ketvirtokam, ne? Jeigu vat, vaikas valgo pietus ir pusryčius ar mokyklose, tai kainuoja 100 eurų. Tai 100 eurų tiek pat kainuoja būrelis per mėnesį. Tai vat, kai kurios šeimos dabar renkasi, ar duoti vaiką maistą vaikui, ar būrelių. Mhm. Būrelių, reiškia, neformalaus ugdymo krepšelis 15 eurų, kai buvo prieš 10 metų, taip ir liko. Reiškia, jisai... Kam to maisto, kai gali būrelių turėti? 15 eurų, bet realiai tos paramos nėra. Tai čia, vat, grįžtant... čia iliustracija tokia, ką jūs sakot, kad nėra sisteminio požiūrio. Būtent. O lygiai tas pats su ta pirmo būsto programa, kuri atrodo, kad jinai turėjo visai proveržį regionuose padėti šeimoms įkurti, tai mes prieš metus sakėm, kad reikia keisti programos nuostatus, nes eilės formuojasi, šeimoms nebeatliepiamas lūkestis. Tai tuo metu dar buvo 200-300 šeimų, dabar yra 1600 šeimų laukia. Dabar tą programą nori apkarpyti. Ir jinai toliau turės tos 8 milijonus, kurie nu, duoda keliom šimtam šeimų tos reiškias būstus, bet tas apkarpimas jis ateina, vat, jau toks sisteminis sprendimai, jie ateina tik po metų, kai žmonėms yra sukurti lūkesčiai ir kita. Tai va tokio sisteminio požiūrio šeimą, tokio pagarbaus, nu jo tikrai trūksta. Aš suprantu, kad reikia krizės valdyti, reikia migrantus valdyti, reikia karo situaciją, krašto apsaugą stiprinti. Bet nu, pasižiūrėt, kad šiuo metu tą spaudimą labiausiai išgyvena, tai tikrai vertėtų. Tai čia vienas dalykas, o atsakant apie prezidento siūlymą, viskas su juo yra gerai, nes jisai ir būtent skatina, kad tos šeimos, kurios dirba,
kad jos augintų vaikus. Nes vaiko pinigai iš tiesų visiems duodami. Tai tam, kad nesukurti tų, reiškia, paskatų šeimoms auginti, bet nedirbti, tai tas papildomo neapmokestinamo pajamų dydžio nuostata reikalinga. Ir dar, kai mes su Romu buvom praeitoj vyriausybėje, tai būtent su finansų ministerija ginčijomės, kad mums reikia abiejų, tiek vaiko pinigų, tiek papildomo neapmokestinamo pajamų dydžio. Deja, resursai, tuo metu resursai padarė taip, kad išėjom tik tai su vaiko pinigais, kad jinai kažkaip ženkliau išspręstų vaikų skurdą, ką ir padarė. Taip, dėkoju, dabar trumpa pertrauka, netrukus pratęsime. Okay. Ir tęsiame laidą, kalbame apie gyventojų skaičiaus mažėjimą Lietuvoje. Pirmoje laidos dalyje aptarėme skirtingas kelias temas ir dabar dar norėčiau paliesti pensinio amžiaus klausimus ir apskritai pensijas, nes kai kalbame apie visuomenės senėjimą, darbingo amžiaus žmonių mažėjimą šalyje, tai čia yra toks labai aktualus klausimas ir yra prognozuojama, kad 30-aisiais darbingo amžiaus gyventojų bus 14% mažiau nei dabar, o 25-aisiais čia šiek 35-aisiais, 35%. Ir tada, kai mes kalbam apskritai apie pensinio amžiaus didėjimą, ką Europos komisija iki 72 metų rekomenduoja padidinti, Lietuvoje jis padidės iki 65. Pone Lazutka, tokie realūs scenarijai dėl pensinio amžiaus, dėl pensijų mažėjimo, čia tada ar pensijos mažėja, ar iš kur paimti, ar mokesčiai didesni, ar kažkam tiesiog mažiau kažką finansuoti? Žinoma, kad iš visuomenės reikia daugiau finansuoti reikės, bet dabar mes labai mažai finansuojam. Mes finansuojam dabar pensijos beveik dvigubai mažiau negu Europos Sąjungos vidurkis. Tai kai gazdinama ateitimi, tai nereikėtų to užsimti, reikėtų rūpintis dabartim, o dabar tikrai tos pensijos nepakankamai finansuojamas, nors kitų metų sodros biudžete lieka vis pusės milijardų eurų perteklius, bet man atrodo, kad jis bus prilaikomas, pensijos bus didinamas 12%, bet galima būtų jas daugiau, netgi po padidinimo dar lieka virš pusės milijardų. Man atrodo, kad tas yra paliekama todėl, kad valstybės biudžete yra didžiulis deficitas, o mes turim Mastrichto kriterijų, negalim jo viršyti ir taip tie pensininkai turės palūkėti gelbėti valstybės finansus. Va, tai, o kai kalbama ten apie 50 metus 60-osius, tai man tai yra, na, šitai, todėl, kad sąjūdžio laikų žmonės jaunimas išeina į pensiją, arba tie, kurie buvo vidurinio amžiaus, jie išeina iš gyvenimo. Ir jie nepatyrė gero gyvenimo, nors jaunesnio amžiaus žmonės tuo dabar mėgaujasi. Jo. Iš tikrųjų, reikia spręsti problemas čia ir dabar. O dėl ateities tai bus taip, kad visa visuomenė vis tiek yra solidari. Tie, kurie nedirba, jie yra išlaikomi dirbančių. Ar tai bus vaikai, ar neįgalų žmonės, ar vyresnio žmonės. Ir tą pajėgsim padaryti, jeigu ekonomika bus normali. Ir priminčiau, štai ponas Matas paminėjo, kad gimstamumas yra didelis Afrikoje, ten pensijų beveik nėra. Ir galim pamatyti koreliaciją, kad kuo visuomenė senesnė, tuo pensininkų gerovė beveik geresnė. Tai yra visuomenė sugeba tai spręsti, bet tiesiog reikia spręsti ir nieko nėra. Nes galų gale privalo iš esmės, nes jų pasidaro dauguma ir jie tada, nu, net, jie tada balsuoja, aišku, aktyviausiai ir galų gale balsuoja iš tos dalykus, tai privalo kažkiek pagerėti, logiškai yra tame. Baisaus, jeigu yra mažiau žmonių, o daugiau pensininkų, tai ar mes turėsim du žmonės, kurie dirba už minimalias algas, ar mes turėsim vieną žmogų, kuris dirba už vidinę algą, sodrai pajamoms bus tas pats. Taigi mums yra svarbu, ką kalbėjom prieš tai, kad būtų dirbantis žmonės tie, kurie darbingo amžiaus, tame tarpe neįgalus, kad būtų jaunimas išsilavinimas, kad būtų stipri ekonomika, kvalifikuoti žmonės ir jie tikrai sukurs pakankamas nacionalinės pajamos, iš kurių dalį galima bus atriekti ar didesniam, ar mažesniam skaičiui tų žmonių, kurie nebedirba. Jūsų žodžiai taip pozityviau skamba. Žinoma, bet tikrai nebus pasaulio pabaigos dėl to, kad Lietuvoje bus daugiau pensininkų. Ponia Ruginienė, mes dar kaip šalis nepasiruošę ilginti pensinį amžių. Nes jeigu mes padarysim tą žingsnį šiandien, tai reiškia, kad didesnė grupė žmonių didesnį skurdą. Nes šiai dienai mes matome didžiulės problemas 55 plus žmonėm įsidarbinti. Jeigu žmogus dirba, jis tikėtina, kad pradirba iki pensinio amžiaus. Nedaug dievis praranda darbą, jam įsidarbinti veik neįmanoma. Galima, mes aišku, juokauti sakyti, kad va, gal gali persikvalifikuoti. Ne visiems išeina, ne visi tą gali ir ne visada amžius tai leidžia. Tai įsivaizduokit, šiandien, kai mes neturim normalios integracijos pagyvenusiem žmonėm į darbo rinką, staiga padidinti pensinį amžių, tai mes jiem kaip tik atitolinam tą viziją, kada pagaliau išeiti į tą saugesnį lauką, kai bent kažkokias tu pajamas gali gauti. Prašau. Keli aspektai papildant, aš visiškai sutinku su profesorium, truputį yra visada paišomi scenarijai, kad ten skaičiuojami tie procentai, kiek dirbančių, kiek nedirbančių, mes turėsime truputį kitą realybę dėl to, kad mes visada žiūrim, na, į atgalinio, kaip automobilį, atgalinio veidrodėlį ir įsivaizduojam, kad panašiai bus. Reikia suprasti, kad mes gyvenam penktosios pramonės revoliucijos aušroje, kuri visiškai pakeista pačią ir darbo rinką. Reikia suprasti, kad didelė dalis tos veiklos, kurią dabar daro žmogus, jau dabar daug kur yra. Laukiu, nesulaukiu, kol turėsim 80
ties metų TikTok influenceris, žinai. Botizacija, ar ne? Ir lygiai taip pat aš garantuoju valstybės, kuriais tiesiog, na, kai mes skaičiuojame, kad žmogus, kiek jis dirbantis, išlaiko nedirbančių, kiek, klausimą aš kitaip formuluočiau, kiek robotų išlaikys nedirbančius, ar ne? Nes tie patys robotai, aš galiu garantuoti, ateity bus tiesiog apmokestinti. Jeigu tu įdarbini robotą vietoj žmogaus, taip kaip žmogus moka mokesčius, taip ir robotas. Taip kad čia yra labai daug scenarijų, kurie truputį skamba futuristiškai, labai bet mes futuristiškai. Labai futuristiškai, bet mes supraskim pasaulį, kuriame mes labai artimiausiai po 15-20 metų gyvenam, mes dar sunkiai tai įsivaizduojam. Bet aš grįžtu prie tos temos, kurią kėlė profesorius ir ponas Kukuraitis, ponas ministras. Kokiame yra reikalas? Mes turime įsivaizduoti, tarp, mes grįžtam prie to, kai mes kalbame apie pensijas, apie kitus dalykus, aš noriu, kad mes suprastumėm vieną elementarų dalyką. Mes visuomenėje neturime sutarimo, kokios valstybės mes turim. Mes norime daug valstybės. Beje, kaip galvojat, kada man jau reikės susidėti ant savo streamo, kad aš esu tikras žmogus, žinai, tą lipduką, žinai, actual human being. Kada jau reikės? Dar kol kas dar nereikia, bet kaip jau, po 2 metų jau reiktų, po 5 metų reiktų, kai jau negalės atskirti, ar čia jai sugeneruotas žmogus, ar čia tikras žmogus, taip pastrymina. Valstybės su mažai mokesčių. 26, sakai. Taip tiesiog neveikia. Mums visų pirma reikia atsispirti, bet kokiuose debatuose, suprast, kuo mes apskritai. Kaip būsi tikras žmogus beis. Mes dėl to neturime sutarimo ir tada visi tie ginčai apie pensijas. Mano streamo laikas realiai darbo nuo 7-10. Apie mokesčius ten nekilnojamą. Būna išimčių, bet. 3/4 švietimo toks. Sistema, profesinės sąjungos, darbo rinka, tai viskas susiveda į tai. Mes neturime sutarimo, ko mes norim iš valstybės. 2 skaičiai, kad mes suprastumėm, kur mes esame. 35% ir 45-7%. 35% Lietuvoje perskirstymo BVP. 35%. Mes esame su Rumunija ir Bulgarija. Mes ten ir esam. Mums labai sunku tai išgirsti, bet mes esam su Rumunija ir Bulgarija, nes mes perskirtom 35% BVP. Iš čia didžioji dalis problemų. Europos Sąjungos vidurkis yra 47. Todėl, kai jūs girdite, labai politikai mėgsta išeiti visą sakyti, o va ten tiek duoda, o ten tiek duoda, o ten tiek, o ten tokia politika, o ten va taip gerai gražiai, tai jūs visada prisiminkite 2 skaičius, aš į žiūrovus kreipiuosi. 35 ir 47. Kai mes visuomeniai sugebėsime pasiekti 47, mes turėsime visai kitą valstybė, labai daugelio atžvilgių, bet tam reikia politinės valios, o kurios, na, mes matome, na, jos tiesiog nėra. Mhm, pone Kukuraitė. Jo, aš pritarčiau, man tai ir čia tikrai ta sena diskusija, iš kur gauti pinigų, nes jeigu mes nesurenkam biudžeto adekvačiai tiems lūkesčiams, kurie yra suformuoti, tiek mokytojų atlyginimą, sveikatos sistemai, socialiniai ir kitoms. Kiekvieną kartą, neįmanoma negalvoti, turbūt, bet man iš karto šauna, ta tokia į minties, ten back of my head kažkur ta mintis, kad pinigų, kad trūksta, jo trūksta, visi tą supranta. Bet, blėt, kaip norėtus kažkaip kažkokio labai advanced audito sistemos, aš nežinau ko, kad sutvarkyti tų pinigų, kuriuos turim leidimą. Tipo, kad kuo mažiau iššvaistytumėm pinigų, kad nenusukinėtų, kad tuos būtent pinigus. Nes Lietuvionės, ten turbūt 100 milijonų realiai galėtų sutaupyti, jeigu mes išsiaiškintumėm ir optimizuotumėm tą viską, kur mes actually dabar leidžiam pinigus. Bet aš nežinau, ar tas yra įmanoma, tipo, nes viso šalis to dylina. Amerikoje tiek ir tiek išleidžia ir padaro, ir turi, bet irgi milijardai praeina, prasuka, prasisuka, neefektyviai išleidžiama ir panašiai, čia neišvengiama. Bet, ar tikrai neišvengiama? Ar tikrai neįmanoma kažkokią struktūrą padaryti vietoj, kuri realiai galbūt, ir kainuotų šiek tiek galbūt, bet kuri būtų atsakinga ir tą dalyką įvykdytų? Nežinau. Nes, taip, nesinori, žinai, kiek tų pinigų, kiek mokesčiais naujais ten ar padidintai surinktum, dalis visą laiką bus išvaistoma. Ir va tą dalį norėtųsi, kiek įmanoma, sumažinti. Tipo, kaip norėtųsi sumažinti. Nes realiai, aš viskam medu sprečytus. Jūs žinot, kad man patinka sprečytai. Aš žinau, aš viskam medu sprečytus. Tai taip, kaip aš norėčiau, kad būtų labai labai konkrečiai, labai skaidriai, aišku, labai konkrečiai, kas kur kaip kiek išleido ir kokį efektą turėjo, kokį rezultatą, žiūrėti, ar tai išlaidai iš tikrųjų pateisinama, reikia tą pakeisti, nes to tikslo nepasiekė, kam buvo skirti pinigai. Bet nieks to nedaro valstybės lygmeniu, taip kaip vienas karalius susprečytų, žinai, darytų. Bet
nu, aš nežinau, ar tai įgyvendinama iš viso yra, ar tai realu iš viso yra, bet gerai. Tai tada gaunasi taip, kad skolėmės iš ten, kur lengviau paskolinti. Ir aišku, tai yra pensininkai, nes pensijų fonde dabar sodrui bus 3 milijardai rezervo. Ir aišku, kad mes dabartiniam pensininkam galėtume mokėti desnės pensijas, bet dėl Maastrichto kriterijos, kaip Romas paaiškino, negalim. Tai dabar, kur didžiausia šiuo atveju, man atrodo, toks gailestis dėl šios kadencijos, kad ta žadėta mokesčių reforma, jinai pasiekė Seimą, pasiekė per vėlai. Tiesiog pasiekė per vėlai. Prasidėjo rinkimai ir mes matom, kas daro. Jeigu nori, galima dar padaryti. Valdančioji koalicija, kad kai kurių mokesčių jau net nebe. Kalba. Ir čia aš tikrai atkreipčiau dėmesį vieną mokestį, kur man atrodo, jis tuo keliu tikrai reikia eiti ir tai tikrai yra gerai išvalga pasiūlyto, reiškia, tos reformos, tai yra ta suminė didžiųjų pajamų, reiškia, suminis apmokestinimas, nes dabar tik tai apmokestinimą dirbančių pagal darbo sutartį nuo 60 vidutinių darbo užmokesčių, kas yra labai didelį darbo užmokesčių, tai 10 tūkstančių per mėnesį ir daugiau. Tai va šitą tikrai būtų galima imti ir čia net ir su opozicijos balsais būtų galima priimti kaip principą, kuris leistų šiek tiek daugiau tokio adekvatumo šitoj va, neteisingumo situacijoje, kad pensininkai, kurie, reiškia, turi mažas pensijas, jie finansuoja švietimą, o ne tos tie, kurie turi didžiausias pajamas virš 10 tūkstančių ir taip toliau. Tai va šitą, jeigu mes jį taip pat kabintume, nelįstume prie tų smulkiukų, kur ten, kai paklausėm, kokia vertė yra iš to, kad, reiškia, kad lyg ir apvienodinimas yra gerai, toks iš principo, lyg ir socialinį teisingumą tarp savarankiškai dirbančių ir darbo užmokesčio gal ir verta įvest, bet kai paklausėm, kokia vertė, tai 10-20 milijonų. Tai ir dėl to reikia sujaukti 100 tūkstančių žmonių gyvenimus ir reiškia, pakeisti jų darbo pobūdžius, kad surinktume tas sumas, kurios jokios reikšmės neduos valstybė. Tai imkim tos didžiausias žuvis ir dėl jų tarkimės. Lygiai taip pat, man atrodo, nekilnojamo turto mokestis, dėl kurio dabar diskutuojame, jis irgi, reiškia, įveda tam tikrą visiškai naują sistemą, kuri galbūt duos naudą, galbūt neduos, priklausys nuo savivaldybės, nes jeigu savivaldybė nenorės konfrontuoti su gyventojais, jokios naudos negaus niekas, bet su jaukta sistema iš esmės jinai bus, nes kur nors Akmenėj už daug pigesnį būtą mokės, o Vilniuje nemokės dėl to, kad medianos skiriasi ir taip toliau. Taip, pone Maldeiki, labai labai trumpai. Tai keli aspektai, kuriuos norėčiau tiesiog papildant. Ir, na, aš atsiprašau, užmiršau mintį. Mintį, ką norėjau papildyti kolegą. Man atrodo, būtų gerai, kad perdaryti koaliciją. Taip, tiesiog paaiškinsiu politinį klausimą. Tiesiog paaiškinsiu politinį klausimą, ką norėjau papildyti. Kad mes suprastume, apie ką mes šnekam. Ir čia vėl yra apie interesų grupės, nuo to, ką mes pradėjom, apie na, verslo struktūras, kurios labai nori jos darbo jėgos. Tai, kad mes suprastume, kas atsitiko per 30 metų pas mus. Jeigu mes imam vakarų sveiką visuomenę, vidurinis sluoksnis ten išlaiko save, o viršus išlaiko apačią. Lietuvoje kas atsitiko dėl interesų, dėl labai stipraus lobizmo. Dėl to, kad žmonės prieina prie politikų, prieina prie sprendėjų priėmimų, mes turime tokią struktūrą, kad vidurys išlaiko ir apačią, ir viršų. Ir iš čia mes turime visas tas 74 išimtis ir panašius dalykus. Bet tam reikia politinės valios, tam reikia na, ir politinės lyderystės, kurios na, mes suprantam tiesiog kol kas trūksta. Gerbėjai politikai, darykit. Taip, dėkoju, čia užengiam ir į kitas temas. Aišku, visos jos labai susijusios ir jų labai daug. Čia ir pabaigsim. Ačiū Jums. Laidoje dalyvavo Matas Maldeikis, Romas Lazutka, Linas Kukuraitis ir Inga Ruginienė. Ačiū Jums visiems. Nebuvo blogas pokalbis, aigės, gal, ne, toks apibendrino maždaug, pakalbėjo, okei. Koks vakaras ilgas, kaip širdim man gelia. Nuskink man jazmina, baltoji vėl.